Dėjuosi valčiai numerį. Atsirado tokia naujiena pramorino parduotuviai. Greito klyjavimo, būtent PVC valtims skirti numeriukai. Nu išbandysim, dar nieko nebandęs, nežinau, čia gerai, blogai laikysis, nesilaikys. Nu bet turėtų laikytis, jeigu žinai specialiai padaryti. Tai va tas, kas tinginys yra, kai aš toks pat, kur tingi dažyt, su dažais, ane, specialiai pirkti. Tai va toks greitas. Greitas yra būdas prisiklyjuoti. O. Numeriuką. Pasiemo. O. Jie yra lastingi. Lankstosi. Tai to prasme. O tokiu specialiai pritaikyti. Jau čia parduotuviai gal taip sakė. Žinot, kaip parduotuviai čia būna. Kad tik tai nupirktum viską pripasakoje. Visiškai faini važia, klyvojas. Paprastai taip, jokių... Nu kaip būna, pavyzdžiui, lipdukas, tai ten užtrint reikia dar kažko, čia va. Ir jie lastingi guminiai. Faini. Gan gerai prikimbu, žiūrėjau, ne? Gal ir neblogas dar. Va, savo ir konfigūruojam. Svarbiausia, nesumaišiu skaičių, pasidarysiu kitą registraciją. Bet greit klyjuojas. Greit, va, tas man patinka. Dėdė su numeriu klyjavęs, pavyzdžiui, kur dažais purškiamų, nu, kur specialus guminiai. Namo, privargsta trafaretą, kol įsiklyjuoji. Paskui, kada purški, reikia greit trafaretą, va, iš tikrųjų, nes įsiterlioja viskas. Na čia toks jau grinai. Tinginių numeris. Bet tai gal, Mario, labai brangus variantas, kiek jie kainuoja? Žinoma, reikėtų sąskaitą išžiūrėti, neatsimenu visko bendrai, bet... Bet turbūt, kadangi taupo laiką, tai verta geriau nusipirkti. Čia toks, aš įsivaizduoju, jeigu... Skubi kažkur, ne, kažką. Arba, kaip sakė, esi tinginys. Arba tinginys, arba kaip aš. Nu, žiūrėk, aš biškį. Biškį užklyjau per daug. Reikėtų peiliuko gal. Na nieko, paskui patvarkysiu. Tinginys, ne tinginys, bet patogu, žiūrėj. Kaip greitai, žiūrėk, minutė yra. Numeriai yra. Penkio dabar išpastelioti reikia. Padarysim jį nuo viršaus. Mes paprašiu. Štai. Tokie gan dideli, galingi. Klyjuojam pirmą kartą, čia nieko nesitreniravę, aišku, gal reikėjo pasižymėti tarpelius kokius pabandyti, bet tai... Tai nieko, atlupsim. Iš tikrųjų mes nesiparinam, lipdom, jeigu ką žinom, kurį napirkti dar. Čia pradėsim nervuotis, ar ne, jeigu nauji vietoj, tai čia vienas bus. Ir kaip tyčia daug penkieto, ne? Kaip specialiai būtų vienė, tai būtum čia pabaigę. Toks irgi išjausiu. Nu,
Turi turbūt kažkiek laiko gal pastovėti, kad jie, nu, siklyvo turim čiau. Man to turėtų gerai. Gal su fenu pašilyti? Gal reikia. Jeigu atsilups, pašildysim tada. Kol kas va, yra laikas. Gerai. Na ką, dabar pabandysim plaukti. Aišku, imituosim plaukimą. Vienu žodžiu, 8 atmosferos ir počiam, žiūrim, ar nusilups ar ne.